Kas dabar? Dabar bus siužetas. Apie ką? Apie Kauno rajono Božolė chorą. Su Božolė choristai susitinkame prie Juozo Gruodžio konservatorijos. Laura ir Nedas šios mokyklos auklėtiniai. Pūga ir žvarbus vėjas verčia mus ieškoti šilumos ir bičiuliškos aplinkos. Taip atsidurėme Vilniuje pas Božolė choro draugės Jelena, Olga, Justė ir Ugnė. Šios Karolinos studijos merginos kiekvieną sekmadienį rūpinasi Božolė choro grimu. Sveikos panelės, labas Ugnė, labas Jekaterina, labas. Sveika Olga. Ar galės išviesti mūsų dalinuotą žiemos vakarą? Gali. Tai žinoma, tai prisėskite. Nedui toks veido gražinimas tikrai ne naujiena. Dabar jau 14 metis Nedas nuo pat 7 buvo scenos žmogumi. O kartą vasaros muzikos stovykloje jį pastebėjo Povilas Meškėla. Mano muzikinis kelias buvo įvairus, nuo mažens dainuoju. Nedui, kurį talentas nešė vis tolyn, dabar jau tenka patirti, ką reiškia savarankiškas suaugusiojo gyvenimas. Mažeikiuose augęs, dainininkas estrados ir džiazo mokslus dabar kremta Kaune. Mane draugai apibūdina, žinau, kad linksma, kad nuoširdų draugiška, iš tiesų. Aš savo charakterį apibūdinti tiesiog nežinau, negaliu. Nemėgstu fizikos ir matematikos, nes ten man tokie nesuprantami dalykai ir dar chemija, nes ten skaičiavimais. Berods ieškote atsakymo, kur dar galėjote matyti šitą vaikiną. Na, jo daina Emilija su triumfuojančiu pasisekimu vis dar klausoma interneto platybėse. Pabodo didelis labai dėmesys, nes kai einu gatve ir už nugaros dainuoja mano daina, tai man iš tiesų buvo toksai. Laura dainuoja visada ir visur. Jos visai netrikdo merginų prašymas ką nors padainuoti. Labai gražu balsą iš tikrųjų turi, gal galėtum ką nors padainuoti. We could have had it all, rolling in the you have... Galingas Lauros balsas pastebėtas ir vaikų Eurovizijoje, ir Lietuvos talentuose. Nuvedė mane močiutė į muzikos mokyklą. Buvo labai ten per mano ašaras gilės ir sūrės. Žodžiu, į akordeono klasę aš buvau nuvesta. Labai buvau nepatenkinta tuo labai. Mokiausi 5 metus ir po to kažkur taip 4 klasėje kažkaip jau pradėjau po truputį pamėgti tą instrumentą. O dainavimą Laura vadina savo gyvenimo stebuklu. Esu beprotiškai dėkinga savo šeimai už tai, kad tuomet buvau už rankos nutempta į muzikos mokyklą. Nes jei to nebūtų įvykę, tikriausiai šiandien nežinočiau, kas esu. Nuoširdžiai pasidžiaugia Laura. Scenoje Kauno rajono Božolė choras ir jo generolai grupė Rondo. Palaikykite juos trumpuoju telefono numeriu 1670. Pavasario gėlė yra tik tai.
Kauno rajono Božolė choras ir jų generolai grupė Rondo. Gėlės didžiausiam generolui. Na ir pažiūrėkime, ką pasakys mūsų komisija. Iš karto žodį suteikiu mūsų vienintelį moterį, tačiau griežčiausiai komisijos nariai, mažiausiai šališkai, Kristina Zmailaitė. Kristina, ką jūs pasakysite apie šią kompoziciją? Mylimieji favoritai, aš norėčiau apie jūsų šitą pasirodymą pasakyti vieną dalyką. Labai drąsu, kad jūs užkorėte labai didelį vaidmenį solistei. Negalėčiau sakyti, kad susitvarkė kažkaip labai netiksliai arba negerai su savo užduotim, bet vis tik tais pagalbos chorinės šiame pasirodyme jai labai reikėjo, ypatingai pradžioj. Aš suprantu, kad jau vis tik tais einant 8 laidai sugalvoti vėl kažką tokio įdomaus arba įspūdingo yra nelengva. Todėl atleiskit man, šiandien aš jums vieną balą nuimsiu, bet tik tais tam, kad jūs kitą savaitę surastumėte savyje jėgų padaryti, nustebinti mus. Kadangi jūs užsikėlėte tokią kartelę, kad dabar jau jums kažką va taip praplaukti, žinot, kūrinys buvo tiesiog vienodokas. Ir aranžuotės prasme, ir atlikimo prasme. Tas toks demoniškas va čia choristų interpretavimas kažkaip neįtikino. Nu, taip. Tai tiek. Ačiū Kristinai, o kitiems komisijos nariams aš pasakysiu, tiesiog nenuteikdamas prieš Kauną, kad ši daina yra tiesiog patekusi į Lietuvos dainų rekordų knygą. Jinai išbuvo topose pirmoje vietoje net 8 mėnesius, daina Švelnumas, taip kad jau kiti... Kaip? Daina tau tai yra, jo. Na, jau kai tau daina, švelnumas tai kas daugiau, tau, jeigu ne švelnumas. Gerai. Edmundai, pradėjai tai ir tęsk. Kaip tau? Daina tau. Švelnumas man. Švelnumas man. Supratau. Tai yra pavadinimas, pradžio buvo švelnumas, bet paskui man... Peraugo į daina tau. Šiaulys muzikologas nesakė, ar sakė? Sakė, kad ji buvo iš pradžių švelnumas, o paskui tau. Bet čia Vytautas buvo teisus toje vietoje. Taip, taip. O šiek tiek vėliau jinai bus daina mums. Taip, ai, gerai. Tai šiaip tai jau jeigu klausėt kaip tau, tai man ganėtinai vienodokai ten kažkaip žiūriu šviesus kaip buvo. Iš pradžių galvoju, aha, solistai, paskui žiūriu ugnis galvoju, tai gal ne morė dabar sudeginama, taip. Simboliškai, tai iš pradžių... Į tą pusę. Į tą kažką, tai taip kažkaip galvoju, morė, ne morė, bet... Morė pakalienį kažkaip tai gavosi, nežinau. Ne, amorė išėjo, ne? Ne, kažkaip tai ne per daug to amorė šitam kūrinį tai tapo. Tikrai jisai truputėlį vyno daug kas buvo. Kai buvo moduliacija, jau kai ten tonacija pakilo, tai reikėjo kažką jau kito daryti. Bet jūs taip ir nuplaukėte. Jau galvojot, užtenka ten tos moduliacijos, taip ir jau bus gerai. Bet, na, tik tai buvo tas pats realiai. Gerai, ačiū, nesuvarinėjom topinės dainos. Ačiū labai. Ačiū, maestro Virgilijau. Balų nenuiminėsiu. Maestro, prašau, aš auklėjamųjų balų nenuiminėsiu. Reiškia, man šis choras visada patiko. Ir šiandieną jis irgi labai patiko dėl vienos priežasties. Aš jaučiu jame chorinį dainavimą. Choro skambėjimo akordus ir tame tarpe ir moduliacija vykusi. Aš nekalbu apie tai, ką minėjo kolega. Reiškia, aš priekaištą turėčiau tik tai nedidelį solistei. Ypač taip teksto tarties prasme ir galbūt viduriniai daly intonacinę prasme. Bet vis tiek, kadangi čia yra choro konkursas ir chorą aš vertinu labiausiai, aš liksiu prie aukščiausio balo. Ačiū, maestro. Ačiū. Mindaugai, daina tau, žodis tau, prašau daugiau švelnumo. Ačiū, Vytautai. Prašau. Nu, aš iškart nuo švelnumo vis dėlto ir noriu pradėti. Ačiū noriu tau, paklaust... Mindaugai. Tu tikrai labai švelnus šiandien. Taip, noriu paklausti generolo Faros, ar į Olandiją, Amsterdame vyksantį paradą žadat važiuoti su šiom naujosiam kelnėm?
Kodėlgi ne? Tai va, aš sakau, pavasaris, visur jaučias pavasaris. Mindaugai, būk geras, parašyk 10, važiuosiu kur reikia. Važiuosim kartu. Fara yra paslėptas Lietuvos humoro grandas ir Vytautai pats galėtum gal ir paimti į savo turą kartu važiuodamas. Aš jį paimsiu ant rankų, Mindaugai. Va čia yra švelnumas iš tikrųjų, ar ne? Čia bus tau. Švelnumas tau, Fara. Beje, kalbant apie švelnumą, tai yra turbūt legendinė maestro Virgilijaus Noreikos daina, ar ne? Švelnumas. Bet jį atliekama maestro. Vertinam tai gal Božolė choras. Gerai, Božolė choras. Daina yra nesugadinama, yra iš tikrųjų topinė, nuostabi, labai gera. Ir nedažnai Seimo nariai ką nors gero padaro, ar ne? Prie ko lenkiu. Laimontas Dinius arba Lainius sukūrės tą dainą. Matot, kiek aš žinau? Nerealiai, kažkaip tai nesimato, nu, bet... Padarė labai gerą darbą Lietuvai, dar net netapdamas Seimo nariu, ir tai kaip ir jam šlovė visam gyvenimui, taip ir jums, prisiminusiems tą gražią, puikią dainą. Tau visas mano švelnumas, o chore Kauno. Ačiū tau, ačiū Mindaugai. Paprašysime dabar mes kartu su Fara pakelti komisijos balus. Dešimt, devyni, devyni, dešimt. Taip, kągi, aš dabar palauk turbūt į Farą. Aš labai norėčiau dabar jums visam chorui pakelti nuotaiką, nes visą savaitę Alfa LT portale žiūrovai ir lankytojai šio portalo balsavo už mylimiausią chorą ir juo tapote. Jūs, aš jūs sveikinu. Tai jums milžiniška šokolado plyta. Valgykit atsargiai, nes praeitą savaitę laimėjęs Kėdainių choras kažkur dingo jau ir generolės abidvi. Šokoladą turbūt daug valgė. Aleksandras dar kažką norėjo pasakyti. Jo, norėčiau pasakyti, kad aš labai, labai dėkingas gerbiamai komisijai už vertinimus ir galiu nuo savęs pasakyti, kad pasirašau po kiekvieno jūsų žodžio. Ačiū jums labai. Po tų, kurie davė po 10 valų, jo. Ačiū jums, šeimininiam tandemui. Labai ačiū už dvi devinkės, ne kozerinės tokias. Ačiū.